Šį vakarą laidoje Info studijoje matysite finalinis Kelmės 540-ojo gimtadienio vakaras. Nuvilnijo didžiausia Akmenės rajono šventė Akmenės smuikelis. Kužiai turi laimės pasagą. Šiauliuose birželio 10-16 dienomis vyksta 7-as tarptautinis Sauliaus Sondeckio jaunųjų smuikininkų ir violočelininkų konkursas meistriškumo pamokos. Konkursas skiriamas vieno žymiausių Lietuvos dirigento orkestrų vadovo profesoriaus Sauliaus Sondeckio atminimui. Ne tik Šiauliams, bet ir visai Lietuvai yra didžiulė dovana tai, kas vyksta Šiauliuose šią savaitę. Labai džiaugiamės, kad tokia solidi ir tokia tikrai komisija, kurią galime didžiuotis visame pasaulyje, nes tokie atlikėjai ir profesoriai, kurie šiandien yra vertinimo komisijos nariai, tai tikrai yra didžiausia pagarba jiems. Jau rytoj birželio 13 dieną vyks iškilmingas konkurso laureato apdovanojimas ir koncertas. Konkurse dalyvauja virš 50 dalyvių. Jie atvyko iš įvairiausių pasaulio kampelių – Japonijos, Ispanijos, Austrijos, Liuksemburgo, Belgijos, Vokietijos, Lenkijos, Armėnijos, Estijos, Latvijos ir Lietuvos. Kviečiu visus šiauliečius, rytoj 6 valandą vyks baigiamasis koncertas. Tikrai bus įspūdingas koncertas. Tai tikrai tokia dovana Šiauliams. Nu, jei nebus galimybės į koncertą atvykti ketvirtadienį, tuomet visi kviečiami nepraleisti progos ir apsilankyti nemokamose koncertuose kitomis dienomis. Ne tik rytoj bus baigiamasis akcentas konkurso dramos teatre 18 valandą, bet taip pat 14 dieną Šiaulių švenčiausios mergelės nekaltojo prasidėjimo bažnyčioje vyks koncertas 18 valandą skirtas gedulo ir vilties dienai. Ir 15 dieną konkurso laureatai ir taip pat atlikėjai, prie kurių prisijungs ir violončelininkas Mindaugas Bačkus, dalyvaus Joniškio Baltoje sinagogoje vyksiančiame koncerte, kuris taip pat vyks 18 valandą. Tai visi norintys išgirsti ir galbūt negalėsintys išgirsti mūsų atlikėjų rytoj 18 valandą Šiaulių dramos teatre, Šiaulių valstybinėme dramos teatre turės galimybę išgirsti juos ir koncertuose. O svarbiausia naujiena klausytojams, kad koncertinėse programose kartu su laureatais pasirodys ir vertinimo komisijos pirmininkai ir pasaulinio lygio atlikėjai – David Geringas ir Zahar Bron. Išskirtinis šio konkurso bruožas – populiarinti lietuvių kompozitorių kūrinius. Konkurse atlikėjai groja privalomas lietuvių kompozitorių pjesės, atrinktas kiekvienai amžiaus grupiai. Šitam konkurse, Sondeckio konkurse, visada yra uždavinys pagroti lietuvišką kūrinį. Ir tas pasirodo ne tai, kad lengviau juos vertinti, kadangi jie groja tą patį kūrinį, bet tas yra ir galimybė nešti krašto kultūrą toliau. Pasaulio garso profesorius pasidžiaugia konkurso dalyviais ir viešnagė Šiauliuose. Kurie radojo savimi успехами. Šiauliai išaugina daugybę talentingų vaikų, kurie džiugina savo pasiekimais. Ir paskutiniais metais stebiu didžiulį šio renginio progresą. Taigi, man labai malonu būti čia. Ši šventė svarbi ne tik šiauliečiams, bet ir visai Lietuvai. Šiauliams tai prasmės šventė. Iš tikrųjų, tai yra toks muzikavimo lygis, nuo kuris yra pasaulinio lygmens, ir tai yra didelė garbė Šiauliams, kad mes turime tokį konkursą. Ir žinoma, tai pasidaro todėl, kad čia gyveno žmonės. Čia reikia kalbėti apie Saulių Sondeckį ir jo pasaulio supratimą, apie jo sakymą, kad reikia būtinai bendrauti su vaikais, todėl kad vaikai yra Dievo dovana ir ta Dievo dovana skaitosi per vaikų akis. Ir reikia būtinai perduoti kultūros dalykus, nes tai yra žmogaus gyvenimo prasmės klausimas. Tai Šiauliai tikrai skyrė milžinišką dėmesį kultūros vystymuisi. Neveltui gerbiama Nijolė Prasevičinė tapo ir tarybos nare. Turim tikrai milžinišką šventę. Yra nesuskaičiuojamo dydžio, todėl kad tai nepasiduoda skaičiams, tai nėra išmatuojama, tai yra jaučiama, tai yra moralės, etikos klausimai, tai yra gyvenimo prasmės klausimai. Ir šitas konkursas tą duoda labai labai stipriai.
Jau praeituose reportažuose rodėme, jog šiais metais Kelmės miestas gyventojams ir miesto svečiams paruošė įspūdingą jubiliejinį gimtadienį. Visos savaitės pilną programą užbaigė Birželio 8 dienos vakaras, o vakarą pradėjo šventinė ir vieninga eisena, tai sukūrė nepakartojamą reginį ir parodė, koks stiprus ir solidus Kelmės bendruomenės ryšys. Iš tikrųjų norėjosi jubiliejinį renginį padaryti miestui ir miestiečiam ir rajono gyventojam išskirtinį ir pagalvojome, kodėl mums nepabandžius, sakykime, pakviesti kelmiškius savanoriškai registruotis ir sudalyvauti tokiai senai. Iš pradžių, aišku, buvo baimės didelės, kadangi galbūt, kad tai galbūt primins tarybinius laikus, sakykime, ir kad nenorės niekas jungtis. Ir šiandieną patys nustebome, kad viršėme visus lūkesčius ir tikrai labai ačiū visiems bendruomenėm, švietimo įstaigom, mokyklom, kurios kultūros įstaigom, verslininkam, kurie organizavosi ir tikrai manau, kad buvo įspūdinga. Buvome sukūrę sistemėlę, programėlę, kurie reikėjo registruotis ir nurodyti skaičių dalyvių, tai man atrodo, kad atėjo kažkiek net ir šiek tiek daugiau, o bendras skaičius turėjo būti apie 1500, neskaitant transporto priemonių. Kelmės miesto gimtadienio eisena sukūrė nuostabią atmosferą, kurioje susirinkusieji dalyjosi pozityvu vienas kitam. Aš manau, kad pirmiausia tai yra žmonių susitelkimui, tai yra svarbu, kad tikrai galėtų, kad tikrai matytų, kad, na, kaip visada yra ir žmonių skeptiškai esančių į kažką tai į gyvenimą, į požiūrį, į kažką daromos darbos, yra pozityvių žmonių. Tai vat norisi, kad kuo daugiau pozityvo būtų mūsų gyvenime ir manau, šita šventė parodė, kad tikrai mes, rajono taryba, mes kaip vadovai, kad tikrai daug įdedame minčių, energijos, na, galbūt kažkas ir nepavyksta, bet šiandieną aš galvoju, kad pavyko. Šventės metu buvo įteiktas aukščiausias Kelmės rajono garbės piliečio apdovanojimas, kuris atiteko Konradui Remelskiui, įvertinimas skirtas už ypatingus nuopelnus Kelmės bendruomenį. Kelmės miestas švenčia 540 metų jubiliejų ir visi žmonės atėjo čia švęsti šventėje, tai džiugesys ir tai yra bendrystė. Vienas su kitu susitinka, atvažiuoja jų giminės, draugai, pažįstami, atvažiuoja mūsų partneriai, tie partneriai iš kitų šalių, iš mūsų kaimininių savivaldybių partneriai. Tai šventė visą laiką džiugesys. Buvo daug apdovanojimų už tai, už prisidėjimą to šventės rengimui. Buvo įteiktas apdovanojimas Lenkijos piliečiui už garbės ženklas ir buvo įteiktos padėkos tiem, kurie daugiausiai prisidėjo prie organizavimo. Nuo šventės simboliu tapo titralizuoto koncerto programa Sugrįžimai 540, kuris sužavėjo žiūrovus savo meniškais pasirodymais ir kūrybiškumu. Tiesa, visi atlikėjai susibūrė būtent dėl šio miesto gimtadienio. Tai iš tikrųjų mes susirinkom visi Kelmėj užaugę muzikantai, kas dabar profesionalioj scenoj groja, kas gal sakykim nebevykdo tos veiklos, buvo yra tokių pora, kurie buvo labai pasižymėję tais laikais, kai augom, ta prasme, Kelmėj. Ir iš tikrųjų labai tokia smagi idėja atėjo iš būtent vienos iš režisierių šito šventės, kad būtų labai gražu, jeigu jubiliejaus proga tiesiog Kelmėj užaugę muzikantai ir atlikėjai atliktų kažkokį vieną projektinį koncertą, kuris būtų teatralizuotas. Ir kad buvo Kelmės mažasis teatras, kuris prisijungė, sakykime, su ta vaidybinė puse, su teatru. Ir šiuo atveju aš vadovavau visam tam muzikiniam paradui, surinkom kūrinius, surinkom atlikėjus, parašiau aranžuotės, repetavom labai daug ir kažkas gavosi. Nuoširdžiai sveikiname Kelmės miestą su nuostabiu jubiliejumi. Linkime ir toliau išlaikyti miesto bendruomeniškumą, tikrumą ir vieningumą. Ir
Eilę metų organizuojama tradicinė Akmenės smuikelio šventė birželio antrą savaitgalį subūrė ne tik čia gyvenančius, bet ir išvykusius. Kartos auga, keičiasi veidai, o smuikelio tradicija išlieka ta pati. Šiemet šventė šiek tiek paaugusi, sulaukta ir išskirtinių svečių. Be svečių iš Latvijos, Estijos ir Ukrainos šiais metais į šventę atvyko Japonijos ambasadorius Lietuvoje bei Akmenės rajono savivaldybės miesto partnerio Japonijos Mukava miesto meras. Smuikelio pradininkas yra Jurgis Gaižauskas, kuris pirmas smuikelio valsį sugrojo ir šiandien mes turim smuikelio himną, kuris pernai metais nuskambėjo pirmą kartą ir buvo sukurtas. Ir tai yra tradicinė šventė, kurios metu sugrįžta į šeimas jau išvykę vaikai pas giminės. Tėveliai dainavo, seneliai kūrė smuikelį ir dabar mažieji vaikai, anūkai taip pat atlieka smuikelį kūrinius, jie dalyvauja programoje. Tai tikrai mes Akmenės smuikelį galime traktuoti kaip šeimų tradicinė šventė. Metai iš metų perdedama iš kartos į kartą. Šeštus metus Akmenės smuikelį režisuojantį režisierę sako, šis renginys jai nebėra iššūkis, o prasideda viskas nuo minties. Programą sudėlioju aš pati. Kai gaunu pasiūlymą vėl režisuoti, tai pirmiausia sutinku režisuoti tik tada, kai turiu mintį, ką norėčiau padaryti ir ką norėčiau parodyti. Visas smuikelis vyksta žemaičių tarme. Ir kad būtent yra dedikuojamas dainų šventei, kad giria žaliuotų. Ir kiekvienas vadovas išsineš šiandien po ąžuolą, kurį galės pasodinti su savo kolektyvu, kur tik norės, o gal net savo soduose ar savo miškuose. Tai tas ir yra mūsų jau akcentas, kad mes galime dovanoti ne tik savo emociją, bet va, būtent ir apčiuopiamąjį ąžuolą šitame Akmenės ir gamtos kultūros parke. Šoka, dainuoja, kuria virš 200 žmonių. Šventėje dalyvavo ir Akmenės rajono pasididžiavimas, Akmenės rajono savivaldybės kultūros centro mišrus choras Cementininkas, kuris už kelių metų šves 70 metų jubiliejų. Jam 8 metus vadovauja vyriausiai chorvedė Žydrūnė Kazlauskaitė. Choras Cementininkas dabar 27 metais šves 70 metų jubiliejų. Tai artėjam, aš manau, kad tas porą metų likusių iki jubiliejaus bus tam pasiruošimas ir bandom laikytis ir jo tradicijų. Aišku, kintam taip, kaip kinta pati chorinė kultūra, taip, kaip kinta daina, taip ir mes keičiamės, stengiamės, kad kolektyvas jaunėtų, bet ir nepamirštam ištakų. Jauniausiam turbūt yra 15 metų, o vyriausiam, bijau pameluoti, bet kažkur siekiam iki virš 70. Gražiame gamtos kampelyje pasiklausyti muzikos garsų, vieni su kitais pabendrauti ir apskritai gerai praleisti laiką, susirinko gausybė žmonių. Kad šventė suburia šeimas, tuo įsitikinome ir mes, sutikę nemažai iš užsienio grįžusių lietuvaičių. Vaikystė praleista čia yra, tai atsiminimai visų tie grįžta, joninės būdavo sutiktos smuikeliai, gal sena didesnė dabar. Daug žmonių, gražų žmonė. Esu iš Akmenės, bet parvažiavom iš Anglijos. Būdavo, kai mažesnė, būdavo šaukdavo irgi čia, tai smagu prisiminti. Kaip įspūdžiai, kaip apie? Patinka. Esu buvus čia su kaimo kapela Žvangulis, buvo irgi Akmenės smuikelis ir esu pati dalyvavus. Tai tiesiog nostalgija, gal prisiminimai ir noras vėl pažiūrėti. Puikiai organizuota šventė, matau labai gausų kolektyvų ir visi labai pasiruošę. Nesuskaičiuosiu turbūt jau, kiek tų švenčių yra buvę čia, tiek visose praktiškai ateinu. Nu, kad į mūsų kaimą atvažiuoja tokie svečiai, kaip kad ir iš Japonijos, tai nu, neįprasta šiek tiek. Šiaip tai pirmą kartą, kiek vykdavo, tai pastovi būtų kažkokių trukdžių, bet šiemet viską metėm darbus. Ir važiavom pasiklausyti, pasižiūrėti mūsų. Ir labai patinka tautiškumas, labai patinka visa tai, kas yra čia sudėta, sukurta, daug darbo. Ir labai gražus atlikimai, labai gražus pasirodymai, labai puikiai šventė. Šiais metais Akmenės smuikeliui temą padiktavo dainų šventė, kad giria žaliuotų. Tęsiant ją, svečiams ir choro kolektyvų vadovams buvo padovanoti ąžuoliukai, kad jie žaliuotų Akmenės krašte, o svečiams primintų lietuvių tvirtybę.
Kužiai pasipuošė Kužių miestelio laimės pasaga. Tai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Jotvingių kryžiaus riterio ordino dovana Kužiams. Dovanojimo akte įrašyta, kad istorinė Lietuvos riterio organizacija Jotvingių kryžiaus riterio ordinas, tęsdama savo kultūrinę tradiciją, skulptūrinį akcentą Kužių miestelio laimės pasaga su miesto vardu Kužiai bei laimės pasaga, sukurta Jotvingio kryžiaus riterio ordino narių, dizainerio Viliaus Purono ir mecenato Ramūno Volbeko, dovanoja Šiaulių rajono savivaldybės administracijos Kužių seniūnijai. Prieš 1,5 metų buvo renginys, susitikimas. Mes susipažinome, gal Vilius šiandien nepapasakosime detaliai to. Jis man akį mirktelė, aš tai galiu pasakyti, per tuos 1,5 metų, nesakysiu, kiek kartų mes skambinomės vienas kitam, kiek mes turime susitikimų, pasitarimų su bendruomenė, kad tas, kas yra dabar, kad atsirastų ir šiandien mes švęsime. Kad autorystės prisijimt visas, negaliu, ši čia yra pilna autorystė, nors ir projektavime, ir gamyboj teko susidurti su kitais žmonėm. Bet apie menininką šneka ne jisai ir ne menotininkai, o jo kūriniai. Dovana tikrai įspūdinga. Tikslus Kužių pasagos su užrašu laimės pasaga aukštis 2 metrai 25 cm, plotis 2 metrai 12 cm. Tai pasak Lietuvos išskirtinių pasiekimo registruotojo Navaičio, kol kas didžiausia pasaga Lietuvoje. Ji yra pagrindinė puošybinė 3,4 metro aukščio erdvinio riboženklio Kužiai dalis. Kužių miestelis pasipuošė gražių akcentų. Net nedrįšiau vadinti riboženklis, tai yra Kužių miestelio akcentas. Kas šito kūrinio autorius turbūt net nereiktų sakyti, jeigu nepristatytų Viliaus Purono, tai mes žinom šito šviesaus žmogaus daug darbų, po visą Lietuvą pastatytų tikrai unikalus pramoninė dailė. Tai, ir aš dabar, jeigu pažiūrėsiu tiesiai, tai pasaga nei Šiaulius, nei Kuršienus nėra pakrypus. Reiškia, Šiauliai ir Kuršienai ateis į Kužius, ir jeigu jūs norėsite, jos primsite. Labai džiugu matyti čia tokį ženklą, jis yra metalinis, yra cinkuotas, jis yra ilgamžis. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes kuriam dabar savo istoriją, mes kuriam savo ateitį. Pasaga pasirinkta neatsitiktinai. Miestelėnai Kužių vardą kildina iš žodžio Kužis, kuris bendrinėje lietuvių kalboje reiškia arklį, kumelį, kumeliuką. Apie tai bylojo Kužių legenda. Ir miestelio herbą puošė 3 žirgų galvos. Ilgą laiką geležis buvo labai didelis turtas. Ir kai arkliukas pamesdavo tą pasagą ir ją rasdavo kas nors, tai jis sakė, kad o, mane laimė aplankė. Iš tikrųjų legenda prie legendos ir ta pasaga tapo tokiu svarbiu simboliu, kad turbūt niekas dažnose namuose virš durų pasaga yra pakabinama. Naująjį skulptūrinį riboženklį pašventino Kužių švenčiausios mergelės Marijos gimimo parapijos klebonas kunigas Tomas Reinys. Prie riboženklio Kužių seniūnijos ir Šiaulių rajono savivaldybės vadovai pasodino 2 šermukšnėlės. Visi norintys studijuoti iki Liepos 24 dienos turi pateikti prašymą LAMA BPO informacinėje sistemoje. Tačiau šiais metais atsirado naujovių. Pasikeitė privalomųjų valstybinių egzaminų sąrašas, kuriuos būtina išlaikyti norintys stoti į aukštąsias mokyklas. Šiemet 24 metų priėmimas iš tikrųjų startuoja su tam tikrais pokyčiais, būtent 24 metų abiturientams. Bus privalomi 3 valstybiniai brandos egzaminai, tai yra lietuvių kalbos, matematikos ir 3 stojantysis renkasi laisvai. Matematikos nereikia stojant į menų studijas. Ir šis minimalus reikalavimas yra taikomas tiek pretenduojantiems į valstybės finansuojamą, tiek į valstybės nefinansuojamą studijų vietą. Tiesa, nutinka ir taip, kad būsimi studentai pildydami stojimo paraiškas nepakankamai atidžiai įsigilina į studijų programas. Viena iš jų yra ta, kad stojantysis rinkdamas į studijų programą neįsigilina į studijų programos turinį. Tai yra nepasigilina, ko mokysis, ko išmoks, kokios bus praktikos, kur tas praktikas galima bus atlikti, kokią karjerą galima bus užsiimti po studijų baigimo, tai iš tiesų neišnagrinėja to studijų turinio. Pasitaiko ir tokių atvejų, kai būsimi studentai studijų kryptį pasirenka ne pagal savo poreikius, o juos įtakoja draugai. Paskelbus valstybinių brandos egzaminų rezultatus,
Stojantieji pamatė savo rezultatą, pradeda desperatiškai ir neapgalvoja keisti prašymą studijuoti. Na ir tas iš tikrųjų gali nulemti tai, jog ta svajonė profesija, apie kurią svajojo visą laiką, ką norėjo studijuoti, jinai gali būti tiesiog kažkur antram plane, o pasirenkama tai, ką renkasi draugas, klasiokas, galbūt pažįstamas ir panašiai. Dar viena naujovė, kuri laukia nuo šių metų. Stojant į valstybės finansuojamas studijų vietas aukštosiose mokyklose atsirado papildoma konkursinė eilė asmenims iš socialiai jautrios aplinkos. Formuojama atskira antra konkursinė eilė ir į antrą konkursinę eilę galės pretenduoti asmenys iš socialiai jautrios aplinkos. Tai yra našlaičiai, vaikų globos namų auklėtiniai, asmenys turintys ribotą dalyvumo lygį, netidesnį kaip 45%, na ir stojantieji, kurie turi nemažesnį kaip 24 mėnesių darbo stažą. Norėdami pretenduoti į antrą konkursinę eilę, stojantieji turės pažymėti savo tą norą ir pildant prašymą sistemoje yra skirelis kiti pasiekimai, kur reikia tiesiog pažymėti, kad nori dalyvauti antroji konkursinė eilė. Socialiai jautrus asmenys gali pretenduoti į valstybės finansuojamas vietas, kurios bus skirtos antrame konkursinėme etape. Na ir dar svarbus dalykas paminėtinas, kad antrai konkursinė eilė yra skiriama 10% valstybės finansuojamų vietų. Ir toje eilėje konkuruoja tik tai socialiai jautriai aplinkai priklausantis asmenys. Visiems būsimiems studentams linkime sėkmės studijuojant ir kryptingai judant savo svajonių link. Iš karto po prezidento rinkimų imta smarkiai diskutuoti apie tai, ar perrinkto Gitano Nausėdos inauguracijos ir gražintų įgaliojimų vyriausybė bus patvirtinta tokios pačios sudėties ir ar prezidentui tiks ta pati premjerė Ingrida Šimonytė. Rinkimo metu pats prezidentas suponavo, kad turi didelę galią premjerės ir vyriausybės pokyčiams, tačiau pasak laidoje Alfa Taškas kalbėjusio Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto nario Andriaus Višniausko, premjerės atstatydinimas ar atsistatydinimas yra kur kas sudėtingesnis procesas, negu rinkimų metu skelbė prezidentūra ir Gitano Nausėdos patarėjai. Kiek iš tikrųjų galios keisti vyriausybės sudėtį ir premjerę turi Gitanas Nausėda, apie tai laidoje diskutuoja ir Seimo narys bei buvęs ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius. Apie vyriausybę ir ministrus buvo kalbama, ar nemanot, kad va šitoje vietoje ir buvo šiek tiek perspausta galbūt iš prezidento? Žiūrėkit, kad gali keistis kažkokie tai ministrai, tai taip gali būti, tai būdavo ir anksčiau, ir Sauliaus Skvernelio, ir Algirdo Butkevičiaus laikais po grąžinimo būdavo tam tikrų pokyčių, beveik visada. Tai ar gali būti pokyčių šį kartą? Matyt, gali, bet tie pokyčiai priklausys nuo premjerės ir prezidento sutarimo. Šiuo atveju mes turime truputį kitokią situaciją nei būdavo anksčiau, kadangi iki Seimo rinkimų bus likę 3 mėnesiai. Iki naujos vyriausybės priesaikos bus likę mažiau nei pusmetį. Tai man atrodo, kad šitame kontekste nėra prasmės koreguoti tuos ministrus, nes jau jeigu kažkas dirba geriau, jeigu kažkas dirba blogiau, jau tą turėtų vertinti rinkėjai ir rinkėjai tą įvertinimą padarys. Tiesiog, kam keisti ministrą, jeigu jį geriausiu atveju pakeis viceministras ir tęs tą pačią liniją. Neturėtų būti valstybė kažkokia tai kelių politikų ambicijų įkaitę, tiesiog reikėtų patvirtinti tą vyriausybę ir važiuoti iki galo. Jo labiau, kad dar tas tvirtinimas yra prieš vasaros atostogas rinkimų kampanijos pradžią, kai Seimas apskritai iki Seimo rinkimų bus susirinkęs vos 2-3 savaitės maks, nes tokia yra konstitucinė procedūra. Pone Butkevičiau, jūs pats turite premjeravimo patirties, tai apie tai dar pakalbėsime, bet dar aš noriu vis tiek grįžti į rinkiminį laikotarpį. Kaip jums atrodo, ar Gitanas Nausėda ir jo komanda neperspaudė dar rinkiminių laikotarpių, tiek daug kalbėdami apie vyriausybę, galbūt galimus pokyčius ir savotiškai suponuodami, kad tik nuo prezidento priklauso ar priklausys, kaip atrodys vyriausybė ir jos sudėtis? Tai labai geras klausimas ir žinot, šitą informaciją, kada buvo per rinkiminę kampaniją prezidento ir jo ten komandos narių skleidžiama, tai man truputį pasirodė, kad yra perdėta ta informacija, bet dėl
supratimo, kad vyksta prezidento rinkimai ir žinant, kad visuomeniai labai patinka, dažnai, kada yra ministrų kapojamos galvos, tai manau buvo tikslas šitą failą panaudoti dėl to, kad visuomenė labiau sureaguos ir labiau balsuos, reiškia, už prezidentą Nausėdą per rinkimus. Lengvų žingsnių, gausus įvairios avalinės ir rūbų pasirinkimas geromis kainomis. Čia rasite ne tik platų sezoną ir naujausias mados tendencijas atitinkantį rūbų ir avalinės asortimentą, bet ir išskirtinius aksesuarus, rankines ir tendencingas stiliaus detalės. Malonus aptarnavimas, džiuginančios kainos ir puiki kokybė. Parduotuvė jūsų laukia adresu Šiauliai, Gardino gatvė 2, prekybos centro iki antrajame aukšte. Lengvų žingsnių. Koja kojon su mada. Langų remonto komanda atlieka langų reguliavimą, langų remontą. Keičia langų tarpinės į vokiškas Kühlon Schlegel firmos tarpinės. Atnaujinti langai sutaupys jūsų pinigus žiemą. Telefonas informacijai 86 04 24 268. Langų tarpinės ir kitus langų priedus galite įsigyti ir internetinėje parduotuvėje rembalus.lt. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda krovininius automobilius, vilkikus, puspriekabės ir specialią techniką. Parduoda vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsargines dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms. Išnuomoja specialią įrangą vilkikų buksiravimui. Išnuomoja administracinės patalpas biurams ar komerciniai veiklai. Yra įrengti kabinetai, visos komunikacijos. Manukas – svarbu žinoti, kur ieškoti. Rytoj keliais laipsniais prognozuojama šiltesnė diena. Naktis iš trečiadienio į ketvirtadienį visoje apskrityje prognozuojama giedra, be kritulių. Termometro stulpeliai rodys 8-10 laipsnių šilumos. Pūs silpnas pietvakarių vėjas, vietomis nurims iki štilio. Ketvirtadienį dieną visoje apskrityje bus debesuota su pragiedruliais. Vakare gali nežymiai palinoti. Ryte ir vakare oro temperatūra bus 15-16, įdienojus pakils iki 18-19 laipsnių šilumos. Pūs silpnas 1-2 metrų per sekundę pietvakarių vėjas, vietomis nurims iki štilio.